Θέμη Κουριένε. Balsavau už šią rezoliuciją, kuri daugiau ar mažiau atspindi bendrą ir realistišką ES požiūrį į darnų vystimąsi. Itin džiaugiuosi, kad 46 paragrafe pavyko sušvelninti poziciją dėl atominės energetikos visiško atsisakymo. Tokie raginimai neatspindi daugelio valstybių galimybių ir džiugu, kad ES visgi tai supranta. Visi norime švaresnės aplinkos, tačiau visiškai atsisakius atominės energetikos, savaime suprantama, kad išauktų CO2 emisijos, taip pat išauktų grėsmė energetiniai nepriklausomybei. Energetinis mišinys pačių valstybių reikalas. Svarbu užtikrinti aukštų saugumo standartus, šiuo atveju kalbant ir apie branduolinę energetiką. Žinoma, kad atsinaujinantis energijos šaltiniai labai svarbu, privaloma juos vystyti ir ne tik tai jau kalbant apie šiandieną, bet žiūrint ir į ateitį. Tačiau visgi tenka nusivilti, kad visgi Europos parlamentas gana nepalankiai įvertino neįprastinių energijos išteklių vystymąsi. Dėkui. Thank you. And Madam Jetenmeke, please. Arvoisa puhemies, äänestin tämän päätöslauselman puolesta. YK:n kestävän kehityksen konferenssi voi olla tärkeä kokous ja